Taigi, pradedu nuo verslo klasės, susiduriu, nu žinote, aš neturiu kažkokios aiškios vizijos, ką aš noriu atiduoti, turbūt dažniausiai. Tai būna tokia mokytojo pareiga, tai yra prisiderinti prie žmonių. Ir tu nesusigalvoji, kaip tu norėtum remontuoti automobilį, tu žiūri, kas pas jį sugedė. Taip pat mes gydom žmonės, taip pat mes statom namą arba darom remontą. Jeigu, taip sakant, siena lygi graži, mes nedaržom šiaip jos. Nu, čia aš nekalbu apie moteris, jos gali ir šiaip perdažyti, bet principas toksai, kad mes remontuojam, nu, dažniausia, tai, kas sugedė. Todėl aš neįinu iš tos pozicijos, kad aš vat, norėčiau jūs kažko išmokintis, man tai fainai. Aš mėgstu nuvesti žmogų kažkur. Aš pas to labai noriu, aš visada, jeigu ieško mokymų, aš sakau, ką aš gausiu, ar tu man gali garantuoti rezultatą, nes mokymai be rezultatų mane nedomina. Tas rezultatas nebūtinai turi būti materialus, bet jis turi būti vis tiek aiškiai suvokiamas. Todėl, žinote, kad iš mokyklos kursai tai yra bazinis, tai yra koncepcija, tai yra pamatas, bet jis jokių būdų nepadeda jums, nu, jums padeda tikrai uždirbti ir pinigus, bet tai jis nenukreiptas į pinigų uždirbimą. Tai yra daugiau tvarkymas savęs pačio, vidinės energetikos, supratimo dėsnių, suvokimo, aplinkinių, santykių, šitas dalykas toks bazinis. Bet matau ir dėka jūsų, matau, jūs mane privertėt sukurti institutą, jūs mane verčiat, nu, aš taip gerai prasme, verčiat skristi į stovyklas daryti, nes jūs sakot, mums negana. Mes norim toliau tęsti, mums trūksta to žinių. Institutas daugiau jis vadinosi kaip realizacijos toksai, nežinau, mokymai, kurie buvo metiniai ir instituto dabar jau nebėra, liko keletą pamokų, aš jo netęsiu, bet jūs sužinosite apie iš mokyklos klubą. Tai bus priimtina visiems, tai bus finansiškai patogu ir mes galėsime bendrauti, komunikuoti iš bet kokio pasaulio taško. Taip pat gyvai ateiti, principas kaip iš mokyklos, tik nėra jokių modelių, nėra jokių pamokų. Aš apie tai irgi papasakosiu. Ir prie ko aš vedu? Aš vedu jūs prie to, kad jūs, kadangi kai susitvarkat su savimi, jums norisi realizuoti savo potencialą. Jūs turi daugybę energijos, jūs jau sakote, aš noriu kažką padaryti. Ir matau, kad žmonės daro daug klaidų, nes iš tikrųjų nėra normalių irgi konceptiškai pagristų verslo mokymų. Kažkokie seminaras apie pardavimus, kažkoks tai, kaip motyvuoti komandą, tokia viskas padrikai, nėra vėl tokios koncepcijos, kad nuo A iki Z, nu negi tai sunku sujungti į visą, į visumą, kad tu viską ten gautum. Kas yra įmonės, nu aš viską pasakau iš samy, bet absoliučiai viską, kas susijęs su veikla, su realizacija, su verslumu, su pinigais, nu galima gi sudėti. Kažkas iš jūsų, kas turi verslus, sudėjo per patirtį, bet traukė va taip. Atsirimėm, nežinom, a, tada ieškom. Nu, taigi tai yra, nu, aš ką sakau, tai yra perkančia mokymasis. Galima sudėti į tai visumą. Tai aš tą patį noriu sudėti į verslo ABC, taip, kad bet koks žmogus visiškai nulinukas, arba tas, net kuri turi smulko arba vidutinį verslą, tai yra iki 20 žmonių, jisai užpildytų tas spragas, užpildytų tas vidinės tuštumas, kur kažko nesupranta. Lygtai kaip ir neblogai sukasi versas, bet problemas su kolektyvu. Arba gerai sutarėm su kolektyvu, bet nesiseka užsidirbti pinigų. Arba geras produktas nesugeba jo parduoti, tai nėra tos koncepcijos bendros. Vis kažkas kažkur trūksta. Ir aš noriu sudėti tos 2 mėnesius. Nu, sudėsime, startuosime 1 kovo. 2 mėnesius tai bus užduotis, tai bus teorija ir 2 mėnesiai bus praktika. Tai yra tam, kad jūs nemestė vėl ant kelio. Nu ką, išmokinau vaik, kad 2 mėnesius jūs galėsite ateiti ir sakyti, va, pas mane va taip, ką daryti. Ir aš apsiimsiu, aišku, atsakomybę, kokią aš galiu atsiimti, duodamas jums užduotis arba sakydamas, ką daryti, bet aš jums atsakysiu visus klausimus susijus su verslu, su to, kaip padidinti pajamas, kaip užsidirbti. Tai yra, nepaliksiu jūs po kokių 2, 3 kažkokio tai paskaitų, nu ir jūs jau mokat. Man pačiam to trūko ir iš esmės aš galiu sakyti, aš gal net nežinau, gal jūs žinote, pasidalinkit, ar yra kur nors mokymai nuo A iki Z, kad gavęs jos, tu žinotum, kaip mokėti parduoti, kaip mokėti suburt komandą, kaip padaryti, kaip įsirinkti knyšą, kaip įsirinkti mokestinę sistemą, kas yra patogiau, kas yra LTD, kas yra offshore'as, kas yra akcinė bendrovė ir taip toliau, kad visuma būtų, nereikėtų jos ieškoti arba atsiremti kažkur ir paskui būti šokę. Žinot? Gerai, reiškia, teisingų kelių einam tavarišį, jo? Kaip sako, reiškia, teisingai einam. Todėl aš sudėjau savo visą 42 metų patirtį, tą visą, ką aš apkeliau, pamačiau, pasirodo ne šiaip savo, ką aš rekomenduoju visiems, visą savo patirtį panaudokit, nes jūs ne šiaip savo gyvenat čia, ne netyčia, kas su jumis įvyko, kaip nekeista. Ir
Noriu jūs davęs, tai be abejo, tas kursas yra pirmas, būsit bandomieji triušiai, prisipažįstu, vis tiek tai pirmą kartą, mes kartu koreguosime, jūs kartu sakysite, ko jums trūksta, kas jums neaišku, aš įderinsiu, manau, trijų kursų užteks padaryti tokį, superinį. Galbūt keisys ilgis, eigoje mes galbūt pratęsime, jeigu matysime, kad jūs nespėjate trūksta laiko, pratęsime, viskas tai bus viename. Mes kartu tai sukursime, kas buvo iš mokyklo. Su iš mokyklo buvo taip pat, mokiniai atėjo ir sako, Evgenijau, gali mus mokinti toliau, aš sakau, o kam, o mes norim, nu gerai, tai, nu, taip gavosi, dabar tas pats. Ganom daug laiškų, ganom daug pageidavimų, kad trūksta žinių, tai materialiai plotmiai. Nes iš esmės, tos žinios, kurias aš duodu, jos tokios daugiau dvasinės, sutvarkyti save. Taigi, įdomu? Gerai, gut, važiuojam tada. Turiu distancinį pultą, vardu Virginijus. Kur čia mūsų? O, gerai, gut. O čia labai taip patogu, nepatogu, nežinau, ne, virš gal, nu gerai, taip tada. Taigi, nu čia gražiai padarė Virginijų, ačiū. Taigi, važiuojam toliau. Pultelis neveikia, ne? Gerai, okei. Okay. Jo, man, taigi. Tai, kas, visi matot, kas parašyta? Tai viskas yra moduliai. Aš apie tai kalbėsiu išsamei. Iš praktikos, taip jūs galėsite užduoti klausimus ir aš pasakysiu, kaip tai viską galima pritaikyti. Kaip surasti pelningą nišą? Kas tai yra? Ar jinai egzistuoja? Ar mes galim parduoti bet ką? Tai yra, kadangi nu, dauguma iš mokykliečių tikiuosi ateis, nors čia gali aišku ateiti ir nulinukai, kai aš vadinu, suprantantis, kaip mes žiūrime tą pasaulį, sektantiškai. Virginiu, atgal padaryk vieną. Todėl tai labai svarbu tai, kad viskas bus realiai. Aš paaiškinsiu viską. Toliau, kokie tikslai gali būti versle, pavyzdžiui? Kaip jie gyvendinami? Ar yra jie tikslai? Nes mes labai mėgstam. Tikslas būna asmeninis kaip individualus, bet su verslu viskas kitai vyksta. Tai irgi viską papasakosiu. Toliau, kaip parduoti savo laiką, įgūdžius, savo idėją, savo viziją? Nu, kak, taigi yra, kas moka pradavinėti. Startupas, arba įtikinti investuotojus, įtikinti akcininkus, tai yra labai svarbu. Nes mes turime gerų idėjų, bet mes nesugebam jas gerai parodyti, paaiškinti, papasakoti, įtikinti. Dauguma gabių žmonių laiko žemų lygių įpardavinyti savo idėją. Tai yra daro didžiausia kvailystė, nes iš tikrųjų reikia tą daryti. Ir todėl jūs irgi mokinsitės kaip teisingai. Nes dauguma tarakonų, kurie sėdė pas mus galvoj, neleidžia mums padaryti. Mums atrodo, kad mes turime kažką mokėti, mes turime sėdėti kosimą, mes turime mokėti rašyti verslo laišką, kur reikia 3 mm su pusė iš kairės idėją. Čia visiškai nesusienė kaip su realybė. Taigi, važiuojam toliau. Aš šitą paminėjau, gali perjungti. Čia labai daug yra iliuzijų ir tokių nedagbučių suvokimų apie aplamai apie verslą. Nes ne nišą reikia iškoti, ne produktą gerą, visiškai ne tai. Bet kokį jūs produktą nepaturėtumėt ir kokį jūs nišą neužimtumėt, ją galima sukoreguoti ir sutvarkyti. Nes tam yra instrumentai. Todėl tai irgi pasakosiu. Kaip įgyvendinti savo verslą idėją? Vienam su komanda, nuo ko pradėti. Mes dažnai pradedame nuo to galo. Mes pradedame, pavyzdžiui, nuo UAB kūrimo. Ne, tai niekada nebūna pradžia. Čia galbūt pabaiga. Dažnai jo, kaip darėt, reikės pradžių UAB, reikia pradžių įsiaiškinti. Ne taip viskas daroma. Irgi taip pat išsivaduosit, nu, iš daugybę, nežinau, energijos švaistimo, ne tenai, kur reikia. Važiuojam toliau. Taip, šitą, taip, irgi pasakiau. Okay. Čia tos labai gudras pas save, šitas labai čia viskas taip gražiai padaryta. Man net prasudėtinga, neverslaiška padaryta, čia gera prezentacija. Bet verslė tokiu aš niekada, man tokia atneštų, sakyčiau, ne, man surašyk vordą, 10 eilučių ir viskas, esmė. Čia, bet čia gražu, čia lygis. Ką jūs visada matėt, ne? Prezentacija, kostiumas, viskas, ten gražu, muzika, viskas, vau, išėjai, ką nors supratai. Bet buvo fainai. Nu, vat, okei, okay, Virginio, aš tave, viskas gerai. Daryk taip gražiai. Man net patinka, rimtai. Taip, ne, nu, tikrai, fainai. Taigi, tiesiog tai reikia daryti, jūs tai darysit savo investuotojim taip toliau, bet yra lygis, kur to neįdomu, bet iki to reikia daug. Reikia daug, tai yra, aš paaiškysiu, nuo ko. Reikia tai irgi praeiti, kad galėtum sau leisti. Kaip sakant, kad gyvent ant laito, laitas, tai žinot, kas yra laitas, tai yra toks,
valandėlį dieną padirbu ir viskas, o rezultatas, ohoho. Ką daro pas mūsų jaunimas? Jis iš karto ant laito gyvena. Tai prieš tai, kaip ant laito, laitas tai yra lengvai, prieš tai, kaip ant laito aš gyvenčiau, aš taip pareu, kad, prantat, tam, kad nusipelnyti, todėl tai čia pat, išmokti prezentacijas, kad paskui jį nedaryti. O mes taip, arba siekim jų daryti, arba nedarom iš karto. Yra irgi hierarchija. Važiuojam toliau. Čia atrinkti tą, nuo A iki Z, va, kas svarbiausia, nes mes pažydinėjom tos laiptukus. Todėl, identifikuoti verslo nišą, tai yra, aš pavadinu verslo nišą, specialiai, kad būtų visi žino, kas tai yra. Toliau, rasti instrumentus. Kas tai instrumentai yra? Kas tai yra? Šiais laikais. Anksčiau tai buvo galbūt pastatyti tvartą, nupirkti 5 arklius, dabargi netinka tai. Toliau, konkuruoti. Kas yra konkurencija, ar jinai reikalinga, ar jinai būtina. Jeigu nėra konkurencijos, tai yra gerai ar blogai. Pasakysiu, iš tikrųjų, jeigu konkurencijos nėra, aš iš vis nelabai įsivaizduoju, kaip aukti. Realiai, iš savo patirties nemažos, aš neįsivaizduoju, kaip aukti, kaip vystytis, kai nėra konkurencijos. Nors visi mes siekiam išrasti, užpatentuoti ir atsit gerai gyvensim. Nu, nežinau, parodykit, kam tai pavyko. Toliau aukti, kas tai yra? Nuolatinis procesas. Nėra tokio, kad išsuktas verslas, nėra, neegzistuoja, jisai eina iš kart žemyn. Nu ir aišku, tai yra laimėti. Prieš ką mes laimėm? Taip pat yra, kas yra laimėjimas versle, kas yra individualus laimėjimas, jeigu jūs užsiimat, nu, individualių veiklą, pavyzdžiui, pas jūs nėra komandos. Ir toliau, žinot šitą, jo, reikia taikyti į saulę, kad iki mėnulio bent jau daskristi. Tai yra, norėkit daug. Mokinsimės irgi norėti. Aš, pavyzdžiui, verslus, kada konsultuoju, jeigu lietuviški, tai aš sakau, jūs norite būti numeris vienas Lietuvoje. Sako, oi, ne, mums čia užtenka, sako, aš neapsiemu. Tik tai į saulę. Aš šimtai sakau, kad tai tik tai, jeigu jūs norite būti numeris vienas Lietuvoj, tada aš galiu jūs mokinti. Nes yra kur taikytis. Ne faktas, kad būsit, bet visiškai kitokie kriterijai, aplamai. O kai sako, nu, mes čia rajone, dukioskai, nu, tai ką, dukioskai jūs ir patys galite pastaryti, kam jūs reikalingas. Bet jeigu norite būti numeris vienas, tai kitas dalykas. Važiuojam toliau. Taip, čia bus be abejo visapusiškas palaikymas per tą laiką, tai 4 mėnesius. Aš atsakysiu klausimus susijusius su jūsų veikla, tai yra, kokius sprendimus priimti. Jūs galėsit pasakyti bet ką, paklausti bet ką, kas susiję. Nes to mums trūksta, nu, įsivaizduokite. Aš irgi norėčiau, pas mane va taip palaikytų Tonis Robinsonas, nu, logiškai, ne? Tai aš aišku ne Tonis Robinsonas, tai labai toli dar, bet principas toksai, kad palaikymo to reikia. Tai yra, aš žinau, ką jums padaryti. Nu, nebent, nu, aš didžiausia, kažkokie 30, asmeniškai, kiek aš pakeliu procentų tam logistikai, tai filialų ten atidarė. Nu, 32 milijonai kažkur yra apyvarta, didžiausia įmonė, kurią Lietuvoje aš konsultavau, tai jie ten gal 15-14 procentų išaugo per pusmetį. Tai, nu, yra čia toks, jeigu jūs pas jūsų įmonė 100 milijonų, nu, tada mane nesamdykit, nes gal aš padėsiu, gal ne. Iki 30 milijonų, jeigu pas jūsų apyvarta yra, galit mane samdyti. Aš žinau, ką daryti. Toliau, nu, daugiausia žmonių, gal 5 tūkstančiai buvo, ką man teko vadovauti. Todėl manau, kad visiems tiks tai, ką žinau. Važiuojam toliau. Čia jūs matėt, fainas koks, Monakė. Nu, kaip smagu. Man smagu labai iš tikrųjų iš kelionių nuotraukos. Taigi, jungt toliau gali. Čia irgi būtent koks verslo tikslas, aplamai. Mažai kas supranta. Galima pasakyti, kad ten tarkim padės žmonėms, toliau. Ne. Tai yra rezultatas verslo. Ką jis duoda žmonėm. Bet koks jo pačio, kaip asmeninis, kaip asmenybės, nu, sakykime, atskiros esybės, tokios struktūros, ką jis turi daryti. Pavyzdžiui, aš kaip žmogus galiu, kaip aš jokauju, galiu kasti, galiu nekasti, jo. Bet aš kaip žmogus pats, koks mano tikslas funkcionuoti. Kvepuoti, valgyti, nu, mankštintis. Tai yra kaip ir versas, irgi gyvas organizmas. Kas žino, ką jis turi daryti? Nu, uždirbti yra rezultatas. Aš irgi darau kažką. Čia jau vis tiek rezultatas. Ką jisai pats turi daryti? Savyje, sakykime. Taip, toliau. Ką? Tėmus. Taip, gerai. Taigi, dabar einam prie tėmų. Pirmiausia, bus testas, ar aš pasiruošęs tapti turtingu, gal kažkas jau bandė pas mus Lietuvoj. Ar mes tik rūsam? Jo darėm. Aš žinot, kad aš toks testų kurėjas, visokių dalykų kurėjas, tam, kad irgi išanalizuot save. Kai jūs save analizuojat, kai jūs save tikrinat, jūs tą suprantat, matojat ir galit pakeisti.
Nu, logiškai. Ir tada pirmiausia, prieš kursą jūs praeisite testą, ar aš pasiruošęs tapti turtingu. Klausimai gudri, nes mes visi mokam teisingai atsakinėti. Žinot, jau tą. Kaip man tai patinka tas, kaip teisingai išpildyti motivacinį laišką? Net pasakyti tiesą, o kaip teisingai parašyti CV? A ne, net kursai yra. Tai reiškia, kaip tam, kad priimtų darbą. Ne kaip. Yra būdas, aš pasakysiu, bet tikrai ne taip, kaip mokina, kaip teisingai išpildyti. Patikėkite, ten sėdi normalų žmonės, kurie priminėja darbą. Jie supranta, jums reikia rašyti ne tai. Taigi, todėl bus testas, kuris irgi išanalizavę save, pamatysite, ar iš tikrųjų jūs tik tai taip galvojate, kad jūs norite būti turtingi, bet pasirodo, jūs visiškai nieko nedarot, kas susijęs su turtu. Tai irgi leis giliau save suprasti, be abejo, tas testas sąlygoja ir atsakymus, jūs rinksite tam tikrus procentus, jeigu, tai nereiškia, kad dabar jūs jau nebūsite turtingas, bet tiesiog vienas, kitas, trečias atsakymas, aš duosiu jums sprendimus, ką daryti, surinkus tam tikrą balą. Nu, kaip visada, ką daryti. Važiuojam toliau. Ir dabar temos. Taigi, matot, jo, kad kas yra verslas, misija, vizija, išsamei. Tai čia mūsų... Blemba, nu kas čia man aparatūra? Ar gerai girdit? Kažkaip aš ne... Išaugo gal aš čia? Girdit kol kas viskas gerai, jo? Tai kas yra verslas? Misija, vizija, veikla, tikslas. Būtinai turim išsiaiškinti, nes kitaip niekur nenueisim. Kiekvienas gali tapti verslininku. Ne, visiems įdomu. Yra tas toksai dalykas, kad mes manom, kad kaip aš galiu būti bet kom. Nu, bet jeigu aš dabar pasidarysiu operaciją, būsiu moterim. Ne, aš būsiu turbūt, nu, gal būsiu gražiai, nežinau, kaip manot. Tai kaip ir galiu, bet kaip nelabai, ne, nelabai. Tai tas pats ir čia. Prigimtys. Dabargi vėl, tai niekaip nesusiję su turtu, tai gal geriau dabar įsiaiškinti, ar pas jūs prigimtys yra verslininko. Jo, to žmogus veikėjo, nes aš dar apibūdinsiu, kas yra iš tikrųjų verslininkas. Tai ne tas, kuris ten, jam ten vergai dirba, o jis įsėdi Maldyvose. Tai ne verslininkas, tokių nėra šis tokių dalykų. Tai geriau dabar įsigryninti ir priimti į savo draugiją tikrą verslininką, jums savo poziciją ir nišą toje veikloje. Taigi būtų daug prasmingiau ir jūs greičiau judėsite į priekį. Labai svarbu tai. Tarkiau, pardavinėti blogai ir gerai. Irgi taip pat, kas tas yra pardavimas, parduodu, kodinis žodis, duodu, toliau reiškia, yra didžiulė prasmė parduoti. Važiuojam toliau. Taip, hierarchija. Mes pažeidinėjom visą laiką. Jos reikia labai griežtai laikytis, nes tai yra kaip mechanizmas, tai yra kaip kariuomenė, tai kaip yra struktūra, kurią Dievas čia irgi sukūrė. Struktūrą sukūrė labai paprasta. Jeigu aš būsiu, nu, įsivaizduosiu, kad aš moteris, o kažkokia moteris įsivaizduos, kad vyras, mes pažininėjame hierarchiją. Tai yra nukenčia mes, nukenčia kiti. Todėl visas tas pažinimas savęs, tas labai svarbus ir pasle. Kas yra kas? Toliau, kas įmonė uždirba pinigus, pas mus vieni sako, kad tai yra vadovas, kiti sako, kad tai yra vadybininkai, kiti sako, kad tai yra pardavėjai, ar ten konsultantai, irgi įsiaiškinsim. Nu, yra klientas visą teisus. Pasakysiu, nudžiuginsiu jūs, ne. Taigi, toliau, paaiškinsiu be abejo pamokoj. Taigi, verslininkas, pinigai, turtas, gyvenimo kokybė, ar tai sinonimai. Pas mus, o verslininkas tai yra iš karto kažkoks turtingas, bet mes žinome daugybę verslininkų, kurie nekvėpė jokiais pasitėm. Ferraris ir toliau. Todėl, kad jeigu jūs pas jūs sinonimas verslininkas kaip pašaukimas ir Ferrari ir ten namai, tai nesinonimas. Todėl mes irgi tai įsiaiškinsim, kad nebūtų jokių iliuzijų ir todėl suprasite, daug kas supras, ką gerai reikia daryti, kad judėti į priekį. Toliau, jo, kaip asmenybė verslininkas ir visa kita. Taip pat testas bus. Važiuojam toliau. Čia irgi bus įdomu jums išgirsti viskas, kas susiję mūsų Europoje, Rusijoje. Baltarusija, apie visas įmonės, kokios yra, kokios mokestinės sistemos. Jūs galite pasakyti, pas mane va toks produktas, ką man geriau daryti. Aš pasakysiu, geriau kurti įmonę ten, samdyti darbuotojus ten, daryti tai, eiti taip, siūlyti taip. Todėl kalbėsim apie visas. Nu, veiklas, individualias, mažas bendrijas, LTD, kas yra offshore'ai, kokios mokestinės sistemos, kur Prancūzijai, kokie nekilnojamo turto mokesčiai, kaip galima, čia kažkas pasakytų, paslėpti pinigus, ne, kaip galima sutaupyti. Pinigus, kuriuos galite skirti savo šeimai, savo verslui, visam tam, kam jūs norite. Neapgaudinėjant nieko, nes, nu, kokia prasme čia apgaudinėti. Reikia žinoti, kaip juos sutaupyti.
Nu, taip, tinkama būda įvykdyti veiklą. Žiūrėjom toliau. Nu, pavyzdžiui, čia yra, tiesa, aš niekur tai nemačiau, aš pats visada tai viską sukūriu pats, tai čia faktas iš patirties, bet pas ne, padaryk atgal, žinok, Virginijau, nejudinsiu taip, aš greit paaiškinsiu. Taigi, štai yra ciklas. Produktas, marketingas, klientas, aš. Atrodo kaip ir paprastai, bet reikia viskas išsamiai išanalizuoti. Aišku, aš paėmiau kaip asmenybę aš, neėmiau verslą, neėmiau ne, būtent save kaip žmogų, nes jūs eisite nuo savęs. Taigi, produktas, marketingas, klientas, koks tai ratas, kas, nuo ko prasideda, kur startas, kur pabaiga. Važiuom toliau, praleisk tos, gerai. Klausimų yra kokios, ne, kol kas? Glausiu, tai gerai. Kuo čia dabar toksai? Ką? Čia išradai tu? O kas čia toksai, bet tu koks įdomus, ne? Man kažkoks geras. Taigi, o tai tėvė mano ten. Nu čia, jo, čia Virginijus pasireiškė fantaziją, iš tikrųjų geras. Tai kalbėsiu apie patentavimą, autorinės teisės, inovacijas, technologijas, startupus. Nes mes einam į tą amžių, kai mes nieko negaminam. Iš esmės, mes nieko negaminam, mes teikiam paslaugas. Ir mes galim iš tikrųjų įsidirbti, gyvendami visiškai laisvai, duodami didžiulę naudą žmonėm. Nereikia to bijoti, klausyti tų tarakonų, kad ne, va tai jeigu aš turiu fabriką, ten man gamina kažką dar, tada aš tik turiu, jaučiu gyvenimo prasmę. Taip, aš labai gerbiu ir vertinu žmonės, kurie užsiima ekologiją, ekologinių maistų, gamybą produktų kažkokiu, tai yra fainai, nes nu, aš nenoriu to užsiimti, man tas patinka labai, aš labai geras vartotojas tų visų dalykų. Todėl mes kalbėsime apie tai ir tenai. Kodėl? Todėl, kad jeigu mes nežinome, kur eina mūsų civilizacija, mes nesugebam adaptuotis prie pokyčių. Ir kas? Dėl to bankrutuojam, dėl to netenkam greičio, dėl to prarandam pinigus, nu ir aišku, atitinkamai iš savo šeimos gerovę. Ir norėtume visi to išvengti, aš tikiuosi visi. Todėl, kai mes žinome, kas einam, kur einam, kas vyksta, mes prieš akį. O dabar žinote, kad norėti būti priekyje, reikia bėgti. Eiti neužtenka. Ir tai nu, esminis turi būti suvokimas jums, kad reikia bėgti. Tai irgi šiek tiek išvalo galvą ir galbūt supranti, kad galbūt iš tikrųjų verslas ne mano, aš esu galbūt geras specialistas, kuris reikalingas, kurio auksiu kaip asmenybė ir būsiu visada, kaip sakyti, visada būsiu, turėsiu paklausą rinkoje, kuri mane samdys už didžiulius pinigus. Tai irgi labai svarbu išgrininti ir mes šitam kursui irgi grininsim. Užduosit klausimus, aš jūs klausinėsiu, tas stosiu. Ir jūs suprasite šitos dalykus, nes tai yra svarbu, svarbiau už viską. Jeigu kažkas galvoja, ai, Vilniuop, viską, man svarbu šaibų uždirbti, jums netik šis kursas. Eik ten, kur jūs ten, o, jie, parduok, bet kaip, manipuliacijos, NLP. Ne, nu, iš tikrųjų, tai nėra blogai. Viskas priklauso nuo jūsų koncepcijos gyvenimo, ko jūs norit. Jeigu jūs norit pilna verčio gyvenimo, laimės viduje visur. Tada ok, ateikit. Taigi, važiuom toliau. O tu mes man, kas čia toks šitas? Čia realus? Mes man orada gerai. Taigi, taip, darbo delegavimas, kaip suspėti viską, efektyvumas, komandos didinimas. Nu, pavyzdžiui, man labai patinka stebėti kitas dalis įmonės ir stebėti mūsų. Mes, pavyzdžiui, vasarą buvom pasamdę, mūsų dirbo beveik 15 žmonių. 13 ten, da, buhalteris, taip toliau. Ir prieš tai dirbo 2 žmonės. Ir dabar mes, nu, jo, be manęs turbūt taip skaičiuoti reikia. Ir pas mus ir su 15, su 3 tas pas rezultatas. Ką tai reiškia? Reiškia, 3 žmonių efektyvumas didesnis negu 15. Bet išlaidos tai didesnis. Efektyvumas tas pats. Tai va čia irgi aš jūs mokinsiu, kaip tą efektyvumą padaryti, nes tai yra labai svarbu. Aš padariau tyrimą, aš pamačiau, kad iš tikrųjų efektyvumas, jisai, tai laiko valdymas, tai komandinis darbas, jis svarbus. Ir jūs galite vien dėl to, dėka to, padidinti savo įmonės pelną, savo asmeninį, jo, dėl to, kad jūs efektyviau atliksite. Daug dalykų nedarysite, daug dalykų pradėsite daryti. Sistematizuosite, nu ten yra daug labai sistemų, kaip galim padaryti. Ir įsivaizduokite, kad jūs vietoj ten 20 žmonių už viską tą patį padaro 10. Tai 10 žmonių reikia išlaikyti. Todėl tai irgi pinigai, tai irgi augimas. Toliau. Nu, asmenis efektyvumas prie to pačio. Taigi, ar įmanoma augti nuolat? Ne. Ar yra verslo ciklai? Taip.
Kaip išgyventi per verslo krizės? Verslo krizės tai yra pats nustabiausias laikas, kada galima šauti į viršų. Aš stengsiuosi jums tai, nežinau, įskėpyti, įsteigti arba pirti, kad jūs suprastumėt, kad, žinokit, aš iš esmės, žinokit, ant labai pasikeičiau, žinokit, aš net kartais jaučiu, kad laukiu krizių. Nes žmonės elgiasi neadekvačiai. Jie, kai viskas gerai, aš taip užuomeną duosiu, jie elgiasi taip, kad atrodo, kad visada bus gerai. Bet kai blogai, jie elgiasi, kad visada bus blogai. Ar reikia elgtis atvirkščiai? Būtų gerų ir paranojikų. Kaip gerai nebūtų, kažkada bus žema. Nu bus. Santykiuose, sveikatoj, visur. Tai jeigu ruošiesi, ruošiesi. O kai būna krizė, vis tiek bus gerai. Ir todėl tu visi pasiruošę startuoti, šauti viršų. Ir jeigu išanalizuosite didžiausios kompanijos visos pasaulinės, jos išaugo daugiausiai per krizės. Nu, žinote, jo, tokį dalyką, kad stipriausios kompanijos pasaulyje, kurios nepasiduodo visų tų akcijų šuoliais, krizių, yra šeimininis. Bet aišku, ten yra karta iš kartos, mums tai sudėtinga, pas mus nėra to įskėpėta nuo tėvų, nuo giminių, nes neturim kartos iš kartos, to tai kaip verslo vystymusi. Bet šiaip pačios stipriausios, kurios nepavaldžios krizėm. Ir didžiausios kompanijos išauga per krizės. Todėl, kaip sakant, nu, taip gerai prasme, po kurso linkėsiu visiems sulaukti krizės. Nes tada galit šauti. Mhm. Taip, taip, taip. Taip, taip. Ne, aš suprantu, žiūrėk. Jeigu aš kalbėsiu apie žiemą, yra tokie, yra ciklai, kurie yra, kurio mes nevaldom. Nu, galim pripažinti tokį dalyką, kad ar kalbėsiu, aš šitoje bus diena, ar nekalbėsiu, jinai bus, nes yra virš manęs. Yra tai, kas po manim. Yra tai, ką aš galiu valdyti, yra, ko negaliu valdyti. Kai aš negaliu valdyti dėsnius, gravitacijos dėsnius, nors iššoksiu 10 aukšto, ką aš galiu kalbėti? Nu, nesvarbu, Dalai Lama iššoksiu šalia su Hitleriu, nu, žinau, už rankų susims, Hitleris su Dalai Lama. Ir iššoksiu 10 aukšto. Jie abu prisiplos? Nu, abu. Kodėl? Dėsnis visiems vienodas. Tai va, tai yra kas viršui, o yra kas apačioj. Viršui valdyti negalim, galim prisitaikyti. Apačioj mes galim ir turim valdyti, nes mes tarim įtaką tam. Todėl krizė yra neišvengiama, tai visada buvo, mes galim paimti 100-200 metų civilizacijos ir mes matom, kad kas 50 metų karai, lokalus, kas tam tikra, kaip žmogus keičiasi kas 7 metus, jo atsinaujina visiškai naujas žmogus. Tai ir ezoterika tai naudojasi, kas 7 metai, kai tu gali nusinulinį ir kaip čia pasakyti. Tas pas ir čia. Todėl mes turim atsakyti, ką mes valdom. Kas valdo mus? Nepykti ant to, kas, nu ką ten, pyk, nepyk ant dėsnio, nu žema, žema, nu noriu su šortais išeiti, nu bet tai peršalsiu, ašgi nepykstu. Tai aš galiu taip ir siderinti, užsidėti. Kas po manim, galiu valdyti. Taigi, toliau. Kadangi tas vat, pirmas tas modulis, jisai turėtų kiti visokius to, tarakonus, neteisingus supratimus, suvokimus apie save, apie pinigus, apie pardavimus, apie krizės, apie viską, tada galima, tik tada galima pradėti. Mes atvirkščiai darom. Mes pradedam, o paskui žiūrim, kaip bus. Nu, tai nebloga strategija, aš irgi ją naudojusiu, tai yra gerai. Bet daug geriau ir daug mažiau skausmo, pasakykime, problemų bus, jeigu mes suprasime, kas mes, kur einam, kas tai yra, su kuo mes čia turim reikalų. Todėl paskui galime pradėti. Nuo ko pradėti? Sakau, daug kas pradeda ten nuo investicijų, nuo pinigų, nuo sukūrimo UABO, surinkimo komandos. 9% tai netinkama. Reikia pradėti nuo visiškai kitokių dalykų. Instrukcija bus užduotis, susirašysite, kas nulinukas, kas turi kažkokią tai veiklą. Kodėl nulinuko? Todėl, kad jeigu kažkas turi veiklas, bus 5 žingsnėje, 7 žingsnėje, aš jums surašysiu visą gradaciją, ką daryti. Jo, ką daryti, ko nedaryti, kam laikas, ten 4 trūksta. Laikas, kokio to pasiekmė. Ok, važiuom toliau. O, čia irgi gera tema, aktuali, ne? Versas su draugais, su šeima. Galimas, negalimas. Čia tokia sudėtinga situacija. Dėl ko? Ne dėl to, kad tai neįmanoma, dėl to, kad pas mus nėra... Nu, žinot, aš kaip sakau, pas mus nėra elito. Tos žvaigždės, kurios ten, jo, pirtėlė kamaivosi, taigi nėra elitas. Jo, tai tiesiog jos tik žino, tai nuo to žodžio žvaigždė. Tai va, tas taip pat pas mus nėra
nėra tos patirties, tokios praktikos šeimos verslo. Tiesiog, jeigu kažkas turi, vat, kur ten tėvai, dėdukai, tai tiesiog, nežinau, norėčiau iš jūsų pasimokyti, nes to reikia, kad testu. Tai yra sudėtinga, bet principas toksai, aš papasakosi, kaip daromas versas su šeima, kaip daromas su jaunesniais, vyresniais, ar tai įmanoma, ką daryti, kaip reaguoti, nes mes elgiamės neteisingai, tai daryti galima 100% yra puikiai gaunasi. Toliau, jo, idėjų monitoringas, kaip atskirt, kas mano, ne mano, bet čia būtent realizacija. Ne vidinis darbas su savimi, kai iš mokyklo, o išorinis. Kas nustato, kurią idėją yra naudinga panaudoti, nes jeigu jūs bandysite viską, jums neužteks nei laiko, nei išteklių, nu, ir taip toliau. Negali visko padaryti. Todėl teisingas monitoringas būtinas. Skolintis ne, kas yra paskola, kas yra skola, kas yra investicija, koks skirtumas, kas yra pinigai, kas kapitalo yra, aš vadinu, taip, kapitalo dėžutė, kaip didinti kapitalą, toliau, kada pirkti būtą namą mašiną, kada ne. Visą tai išsamiai pasakosiu, nu, tai, nežinau, nebūsit girdėję. Bet tai yra patirtis iš žmonių, kurie uždirba pinigų. Ir pagrindinis mūsų tikslas ir mano tikslas jūs davęs prie esminio dalyko, kad pinigai neštų pinigus, kurių jums užtektų jūsų būtiniausiam normaliem poreikiam. Mesgi darom kokią klaidą, mes viską, ką uždirbam, išleidžiam, jeigu daugiau uždirbam, daugiau išleidžiam, jeigu daug daugiau uždirbam, vis tiek daugiau išleidžiam. Viskas. Tai nėra visiškai, niekas nedaro, iš turtingų žmonių to nedaro. Jie viską investuoja ir tai iš kur investavo, kiek gauna uždirba, tiek ir išleidžia ir pas juos išlieka kapitalas. Mes uždirbom, nupirkom būtą, bet tai tiesiog būtas neuždirbo, mes jame gyvenam. Mes nupirkom mašiną, mes jo važinėjom. A jeigu pas mus sustoja, pinigai ateit, kas būna? Pradeda pradavinėti, nu arba badauti. O nors turim kažkokią tai turtą, iš kurio nieko negalim padaryti. Čia irgi labai svarbus dalykas, kurį reikia išmokti. Aišku, jeigu jūs pasiruošę, norite, čia faktas, čia žinokit, čia yra ką veikti. Pradėkit geriau nuo verslo, nuo savo aplamai suvokimo, kaip save realizuoti šitam realiam materialiam pasaulyje. Taigi, toliau. Taip, toliau, kuo susidaro įmonės struktūra, jinai neturi būti pažeista. Mes vėlgi būna dažnai, dažnai ne taip viską darom. Mes deleguojam darbus nelaiku. Mes tikėjomės iš darbuotojų daugiau negu jo gali. Mes nepadarom, kaip pasakyti, patikrinimo sistemos. Mes nekontroliuojamės, vėlimės tikėmės, mes pasitikim. Bet ten, aišku, yra tokie labai svarbus dalykai, tai kaip dabar pasitikėjimo gyventi toliau. Ne, sukurti sistemą, kuri leidžia tai kontroliuoti. Todėl šitą irgi papasakosiu, kaip tai turi vykti, kas yra iš tikrųjų vadovas, koks yra idealus posėdis, susitikimas, kaip jis turi praeiti. Nu, jeigu jūs tai pakeisite vien pas jūs, taip šaus, nors tai nežinau, aš. Mes po pirmo kurso, po trečio aš garantuosiu prieaugį įmonėj. Manau, kad aš apsiimsiu garantą, kad po šito kurso jūsų prieaugis bus tarkim 20% pelnas padidės. Nes, nu, aš mėgsiu, kad būtų rezultatas. Pirmo kurso, aišku, aš ne, nes, nu, aš testuosiu dabar jį. Todėl ir kaina jo yra tokia. Nes jisai kainuos po trečio kurso 1000 eurų. Nes tai yra pinigai, tai yra versas, jūs tikrai padidinsit pelną savo. Gerai, važiuojam toliau. Taip, verslo vietovė aplinka. Ar įtakoja, ar galima daugiau uždirbti, būtent, vat, jeigu tai yra tam tikra vietovė. Kaip pasirink vietovę? Kaip ją susieti su jūsų tikslu, su jūsų vizija? Toliau, versas internetu. Kokios galimybės? Ar galima viską parduoti? Viską galima. Čia faktas, manau, visi suprantat. Bet principas, kaip tai daryti. Duosiu konkrečiai, ką daryti, kaip nueiti, kaip sutvarkyti. Galbūt mes, nežinau, pažiūrėsime, kiek paklausa bus, gal mes nedarysim tokius modelius, kad sukursim verslo platformą internetu jums, kad jūs būtumėt, turėtumėt viską su apmokėjimais, su saitais, su grupėm, su klientais, su bazė, su CRM, su visa technologija, kaip paketas, jums ir kelsim produktą, tada pasuksim vieną pardavimą, padarysim vieną. Ir tada jūs gausite tai. Ir tada nuo jūsų priklausys, ant kiek jūs reklamuosi darysit. Nu, manau, smagu būtų, ne, tai tokį paketą gauti. Nu, aš norėčiau bent jau ne anksčiau, blemba, kiek mums kainavo tai sužinoti. Laiko, pinigų, nerealiai. O čia galima iš kart, bet žiūrėsim. Taigi, ir teritorinis verslas, tai yra... Teritorinis verslas tai ne tas pats kaip su vietovė aplinka, nes vietovė aplinka tai yra būtent, nu sakykime, kokioje vietoje parduotuvė. O teritorija tai yra šalis, žemė, kur.
irgi svarbu ir mes įsiaiškinsim, kad jūs neturėtumėte iliuzijų. Gali būti pilnai, kad jūsų produktas neįeina čia, nes čia yra ta Lietuva. Nu, yra lubos. Kažkokios tam tikros. Kontingentas, mentalitetas, visokių. Be pasiteisinimų, bet iš įsamus monitoringas. Užduosit man klausimą, pas mane toks produktas, ar aš va čia galiu jį. Ir mes išmonitorinsim, išsvarstysim, pamastysim, nuspręsim, pabandysit, pažiūrėsit rezultatą. Važiuojam toliau. Taip, automatizavimas. Nu, tai čia CRM sistemos, apmokėjimo sistemos, tinklapis, socialinių tinklų, visas tos dalykus irgi taip pat. Jūs galite puikiai tvarkyti patys, nes jeigu jūs, nu, jeigu jūs uždirbat pakankamai, tai aišku, jūs galite samdyti profą. Bet kad samdyti, reikia vis tiek suprasti. Nes papasakos, kaip tas marketingas veikia, kas veikia, kad nu, pardavimus padaryti dabar šiam pasaulyje, šiaip reklamuoti. Per AdWords, Google'us, ten jo Facebook'us, iš esmės jūs neužsidirbsit. Tik tai su žmonių vedimu. Vedimu, aš irgi visą tai parodysiu, nes jau tas viskas įsisėmė tą tėmą. Ir jūs nepadarysit didelių, kad kažkokie tokie pradavimai vyks, bet nieko nepadarysit. Tai yra, reikia žmonės vesti, reikia su jais draugauti, reikia daug dalykų daryti, žmogui reikia mylėti, bučiuoti, viską daryti jam individualiai. Todėl mašinos, automobiliai, produktai, brandai, rūbų, viskas dabar jau netinka kaip pas visus. Yra daugybė pasirinkimų. Tas pats ir versle jūsų produktas turi būti toks segmentavimas, aš viską papasakosiu. Jeigu jūs turite 1, 2, 3 produktus, tai nieko, reikia tai 30. Į gylį, į viršų, nu ir taip toliau. Važiuojam toliau. Taip, okei. Okay. Nu čia jau jo. Mokymų įga, taip, pirma dalis teorinė. Antra dalis praktinė, tai yra 2 mėnesiai palaikymo. Tai jeigu jūs neteisite eterį ir neklausite Evgenijų, ką daryti, aš irgi neteisiu eterį. Aš 2 mėnesius atidirbau, 2 mėnesiai jūs turėsite atidirbti. Atsakykit, Evgenijų, man čia blogai, čia ką daryti, o pas mane bandelės neperka. O bandelės geros, bet žmonės neperka. Sakysiu, tai analizuojam, koks miestas, kur, kokias, kokia tešla, taip toliau. Jo? Bandelės kepiau, o turėjau kepyklą, jo, turėjau kepyklą. Kavą kepiau, kepyklą, vandenį pilšiu, mineralinį. Nu, alų negaminau, šnaps irgi ne. Nu, likti ne. Samanė, ne, ne, negaminau. Bet taip, duona kepiau. Mhm. Nu, pats neaišku, bet... Gerai, važiuojam toliau. Pas mus viskas, man atrodo, jo. Taip. Čia pamokų sąrašas. Be abejo, jūs gausite visi į paštą. Viskas, jo. Good. Okay.